tai pamatyti. Būtinai, būtinai. Čia buvo geras. Patiko? Lepa, žiūri. Išvadimu. Taip pat čia aš to šokų. Žiūri, žiūri. Nebijo. Viskas gerai, visai. Nu, šaunuolė. Nu jo. Mamai, dar tikėjimai, brodas buvo. Ačiū visiems, kas padovanojo man dovaną. Dabar jau žinosi, ką dovanot atgal. Jo, visiems padovanos atgal. Lauksiu visų pažiūrėjimų.